Taip, lankiau kadais mūsų tobulos švietimo sistemos mokyklą ir dabar radau tarp savo daiktų vieną iš mokymusi, sakykim, špargalkių. Ir čia matome žodžius privalomi programiniai autoriai. Reiškia, mes privalėjome mokytis šituos kūrinius, šituos autorius. Taigi, man labai įdomu, ką čia veikia Salomėja Neris, kuri važiavo kažintai kur. Po to man labai įdomu, ką čia veikia Mažvydas su katekizmu, kai katekizmas buvo panašiai parašytas tada, kai kryžiuočiams įsiveržus čia praėjo gal kokie 200 metų, jeigu neklystų. Toliau, ką aš radau pašto dėžutėje, iš vis nustebino. Štai, žiema, besmegenių laikas dovanoms ir besmegenėms siūlo šviesų laidinį internetą. Ir K Ultra H televizija, besmegeniai visos pramogos. Ir mums besmegenėms štai siūlo visus televizijos kanalus. Besmegeniai, išplauta smegeniai galime būti, jeigu mes žiūrime oficialią televiziją. Ir tuo pačiu užmiegame su telefonais bei įjungtais internetais šalia galvų. Nes tada iš ryto galva tarsi kažkokia tuščia. Taigi, besmegeniai.